Gitarą mes žinome kaip ispanišką instrumentą, nes klasikinė šitą gitarą sukūrė ispanai, kuri išplito po visą pasaulį. Ir dažnai, kada mes įsivaizduojam ispanišką muziką, tai girdim aistringus, stiprius ritmus tokius. Taigi dabar ir siūlau pasimokyti tokį standartinį mušimą dešiniai rankai, kuris yra gana efektingas ir nėra labai sudėtingas. Skirkite pusvalanduką, valandą laiko, manau, puikiausiai išeis, ar ne? Nes jis ant tiek efektingas, kad atrodo, o čia bus labai sunku mokintis. Iš tikrųjų ne. Nežinau, ar gyvenime jums teko duoti spriktą. Jeigu neteko, tai pasimokykite, ne? Kada pirštą aš laikau prispaudęs prie kito, spaudęs ir paskui stipriai jėgą didinu ir jis išsprūsta ir atsiranda jėga, kuri duoda. Tai šiuo atveju su nykščiu laikau visus tris pirštus. Ir tada paleidžiu vieną, antrą ir trečią. Ne? Vieną, antrą, trečią. Galite šitą pratimą mokintis netgi be jokios gitaros. Kažkur sėdite, kažko laukite, nuobodžiaujate, pasiėmate ir bandote duoti tris pirštus skirtingais pirštais. Viens, du, trys. Viens, du, trys. Ir paskui tai pernešam ant gitaros, ar ne? Viens. Viens. Pabandysiu parodyti aiškiau, ar ne? Viena. Viens. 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 Ir jeigu aš tai padariau greičiau. Akordas skamba labai plačiai, ryškiai, efektingai. Ir su laiku taip darydami, jum jau nereikės netgi to nykščio, pirštai patys įpras. Aš kada šitai mokinaus, tai sėdėdavau paskaitoj ir paprasčiausiai paimdavau kokį kėdės kraštą ir viens, du, trys, viens, du, trys, kad nučiuoštų nuo kėdės krašto po vieną pirštą. Taigi būkite kūrybingi, išnaudokite tą erdvę ir tą laiką, kurį galbūt kažkur tuščiai leidžiate, nes reikia kažko tai laukti. Mums dažnai tenka laukti kažko. Užstrigo telefonas, negaunu žinutės, laukiu kol arbatinukas, troleibus, autobusą, artimo ir mylimo žmogaus, ar ne, ir... Rekomenduoju šitai pasimokinti, tikiuosi, kad jums patiks. Jeigu nusprendėte išmokti gitarą ir patobulinti savo žinias, nuorodą apačią, pasinaudokite interaktyvę knygą, kur rasite daug jums naudingos ir tinkamai pateiktos tikiuosi informacijos.